lietuviški šokiai, kaip ir lietuviškos dainos, yra gražios, įdomios tik tada, kai jas ar dainas, ar šokius atliekate patys. Todėl šiandieną jūs visus kviečiam būti ne žiūrovais, o dalyviais. Lietuvos liaudies kultūros centras šią gražią akciją sugalvojo ne tam, kad jūs ateitumėt ir pasižiūrėtumėt, kaip gražus šitie šokėjai šoka, o tam, kad jūs irgi išmoktumėt šokti. Ir nesvarbu kaip, svarbu, kad šoktumėt. Taigi šiandieną šoksime visi. Daugiausiai šokių bus su porom. Porose reikia šokti, ar ne? Tad čiupkite, kas sėdi pašonėje, stovi pašonėje. Nebūtinai tai, kad turi būti pora, moteris ir vyras. Gali mergina su mergina, moteris su moterim, vyras su vyru drąsesni gali eiti šokti. Nesvarbu. Šokame šiandien visi, nes taip ir akcija vadinasi Visa Lietuva šoka. Taigi, pradėsime šokį ratelinę polką. Pasimokinsim, po to dar šoksim 14 šokių, o po to 19 valandą tą ratelinę polką mes šoksime visi draugiškai kartu su visa Lietuva. Taigi, o mums šiandien smagiai gros Akmenės kultūros namų muzikantai. Ja, jiems vadovauja Algimantas Lakačiauskas. Na, o šokti mus išmokins mūsų gerbiama graži vadovė Nijolė Miloševičienė. Tad kviečiame visus. Thank you.
Ačiū.